Ragai. Rodik. Ikrai. Ragai. Sportbatis. Sportbatis. Skedai. Sportbatis. Sportbatis. Mercedes. Mercedes. Barzda. Mercedes. Rodik. Mercedes. Gerai. Žingsniai. Pirštinė. Žingsniai. Žingsniai. Sukti. Žingsniai. Žingsniai. LKL. LKL. Uostas. Uosis. Uostas. Uostas. Seibutis. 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 Klaipėda. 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 Stogas. Stogas. Tritaškis. Tritaškis. Kablys. Kablys. Ka... Kablys. Viskas. Taip, minutę varyk daugiau maksimumo. Tai praėjo minutė. Baigės. Praėjo. Laimėjom. Gerai. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL'ą.